Sėkmės gylis. Labadiena, mėla žinių radio klausytojau, antradienis ir su tavim, kaip jau tapo įprasta, tikiuosi, sveikinasi laida Sėkmės gylis ir aš laidos vedėjas Benediktas Gylys. Ir šiandien studijoje svečiuojasi ir viešniuojasi aktorė, aktyvistė, silpnųjų gynėja ir užtarėja Elžbieta Latėnaitė. Labas, Elžbieta. Labas, Benediktai, labas visiems. Norėjau tave taip įmantriau pristatyti ir palikti klausytoje spėlioti, pasakyti, kad tai Baronaitė Ada, Julka, Serafima ir Asta, bet nusprendžiu, kad geriau tiesiog pasakysiu, kaip yra. O palauk, Ada iš kur? Baronaitė Ada? O iš kur, palauk, aš pamiršau. Reiktų paguglinti. Atitekto. Aš gal tiesiog pamiršau, palauk. Mano laimė. Jo. Gerai, greitas googlinimas. Trumpai vaidinau. Greitas googlinimas kartais praverčia. Šiaip įdomus toks faktas, iš kurio aš gal nesikabinsiu, bet įvedus tavo vardą pavardę, pirmas dalykas, kuris siūlomas Google, yra vyras. Kad visiems įdomiausia yra tavo vyras, tada yra dukra, tada filmai ir tada Instagram. Aha. Tai va taip, va, tokia va, gal informacija atnaujinta, jeigu tau dar jinai nėra. Supratau. Žinoma. Ir kaip tu praleidai visą karantino laikotarpį, papasakok? Aš praleidau jį labai kažkaip negaliu sakyti, kad nuobodžiai. Kaip aš buvau, mano visi darbai nuplaukė, kadangi mano darbai yra renginiai. Renginiai yra ten, kur susirenka žmonės, tai natūraliai viskas buvo tiesiog iki nulio dingę. Išskyrus dar pradžioj karantino mes filmavom mokytojas serialą šiek tiek su Olegu Šurajevu, paskui ir tai tapo sudėtinga, nes vis tiek turim susitikti keliese, o jeigu dar noris veikėjų įtraukti dar daugiau, tada jau karantinas yra pažeidžiamas, o noris būti atsakingais. Tai tas serialas toks dabar mokytojas yra, kaip čia lietuviškai, on hold. Tai o paskui dingo visa kita, visi renginiai, nežinau, stand-upai, spektakliai, bet kas. Ir teko tiesiog savo video daryti toliau, kurios aš darau šiaip soc medijoje, tai taip ir leidau laiką, šiek tiek pajudindama tą aktorinį raumenį, bet šiaip turėjau tokias lyg atostogas, sportavau, kas man labai padėjo ir su emocinė būklė tvarkytis, labai bėgiojimas man patinka. Mano draugė vienintelė Lietuvoje veda yin jogos pamokos, tai pamokas yra visai specifinė jogos rušis, tai dėl to ta joga man irgi, manau, irgi gelbėjo mane karantino metu. Tai ta yin joga, sportas, jo kažkaip su dukra būdavau, kai jinai nepasavotėti, tai tada su manim ir tada mes leidom su ją laiką, buvom keliom dienom prie jūros su draugė ir su dukra, tai žodžiu, gana įvairiai, bet kartu ir daug laisvo laiko buvo ir jo, mano darbą labai paveikė karantinas, va štai mano sesė, pavyzdžiui, dirba bankė, tai jinai karantino nepajuto nei kiek ir labai pavydėjo kiekvieną kartą, kai matydavo ten Facebook'e ar kažkur, kad kažkas skundžiasi, kaip atsibodo karantinas, jis sakydavo, duokit man nors truputį. Aš irgi bandžiau susikurti tokią tam tikrą rutiną, bet vis tiek kiekviena diena tapo po tokio filme Švilpiko diena, kad aš atsikaliu ir visą laiką atrodo tą pačią dieną gyvenu ir gyvenu ir gyvenu. Ir tada pradėjo matytis tam tikri cikliškumai, kad pavyzdžiui, jeigu suvalgau to, tai aš po to būnu kažkoks piktesnis, liūdnesnis. Ar tau nebuvo tokių vat irgi atradimų per šitą tokį laiką su savimi? Oi, buvo, net ta žodis, aš pavadinau, tai aš manau, kad mes visą laiką su savim turim daugiau ar mažiau reikalų su savim dirbti kasdienybėje, bet karantino metu tarsi viskas per mikroskopą, per teleskopą, aš pavadinau, kad tai buvo intensyvus kursai su savim, tiesiog lindo kažkokios senos nuoskaudos, vaikystės traumos, tarsi iš naujo atsinaujindavo, paskui skaičiau, kad visiškai natūralu pasaulinės pandemijos metu, izoliacijoje, kad tie visi dalykai kyla, sunkios būsenos, tokios, kur atrodo, nu, kiek galima, jau vakar tai buvo, dabar šiandien vėl, o tai ar čia tai baigsis ir paskui dar sužinai po tokių poros dienų, kur jau stogas važiuoja visiškai, dar sužinai, kad dar Černobylio dega miškas ir taip jau net nebereaguoja, atbukusiai
ai, ir atsijungi nuo tų informacijų ir jų net vienodai, nes kažkaip jau gal užtenka, tai man atrodo, kad vidus sako, ta kažkokia tai psichinė sistema sako, viskas, aš nebenoriu fiksuoti informacijos, tai va tikrai buvo labai labai didelių iššūkių su savim to darbo, tai buvo ką veikti ir manau, kad dalinai tai buvo naudinga, nes visgi privertė reflektuoti tam tikrus savo dalykus, savo patirtis, jas transformuoti šiek tiek, persvarstyti, perjausti, atsisveikinti labiau gal, su kai kuo pasitikti kažką naują. Tai jo, tikrai sutikčiau su tavim, kad buvo su savim reikalų. Šiaip jeigu aš būčiau kai 18 metais įmestas į laiko mašiną ir atsidurčiau 20 metais, tai man būtų labai sunku sugalvoti, kas čia vyksta, nes va, pravažiuoti trolibusas. Ant trolibuso parašyta, kad lipti tik jeigu yra laisvų sėdimų vietų. Mhm. Tada apie parduotuvių eilę stovi. Mhm. Tai aš nežinau, aš tikrai niekad nesugalvočiau, kad čia yra karantinas, čia galvočiau realiau, kad čia Černobylio miškas dega, negu kad va, būtent mes šitoj va, tokioj surrealioj situacijoje gyvenam. Taip. Yra tokia surrealizmo. Labai daug surrealizmo buvo. Labai daug jausmo, kad esi filme ir kas čia toliau vyksta. Nes realiai baisiausia turbūt ir buvo tai, kad tu neturi jokios kontrolės ties tuo, kas vyksta. Tau bet kada gali numesti, bet kada galėjo ateiti žinia, kad štai iš viso, iš namų negali išeiti bet kokiu atveju, arba ten, nežinau, dar kažkas atsitiko, tai jau nebe Černobylį, čia kažkas dega, ar ten tiesiog, tu tiesiog kabi ir lauki, kas dar, ir tai nuo tavęs visiškai nepriklauso, ir tu toksai, ir tai labai sunku yra, nes mums reikia, kad kontroliuot kažką nors, ir tada lieka tiek mažai, ką kontroliuot, dėl to visokios tokie dalykai, kaip, nežinau, joga ir sportas turbūt ir gelbsti, nes tu susikuri savo mažas aplinkybės, kuriuose tu gali kontroliuoti, nežinau, kvepavimą, tu gali kvepuoti, tuo metu, vat kaip meditaciją tu užsiemi, tai tuo metu, vat tu bent tiek gali kontroliuoti ir tai jau suteikia tokio saugumo jausmo. Ir dažnai atrodo, kad na, mes labai pasitikėjom savim kaip žmonė, mes išgyvenom tokį pauglišką pasitikėjimą, kad atrodo viską čia žinom, viską tvarkom, mes šitokie valdovai jo. Ir staiga kažkas paėmė ir tokį antausį taip. Mums tieškė per veidą. Ir manau, kad tame antausyje turėtų būti ir kažkokių pamokų, kaip tu manai, kaip mes patobulėsime per šitą laikotarpį? Na, mano pirma mintis būtų gal labiau išmoksime būti aplinkybėse, kurios yra, o ne tik tai ieškot, kaip norėtume. Tai aš tiesiog labai tikrai dabar esu įsikvėpus, dėl to vis miniu toj, vat, yin jogai, kur aš lankau, buvau čia online lankiau. Tai vat, ta mokta tautė, kai veda, visą laiką būna, tu vienoj asanoj būna labai ilgai. Ir per tą, todėl jis skiriasi nuo kitų. Esant yra pozicija. Jo, vienoje pozicijoje būni labai ilgai ir ta joga skirta ne raumenim, o giliesim audiniam ir tam jungiamam konkrečiai audiniu, tai yra fascijoms, žodžiu, raiščiams ir taip toliau. Tokia gilioji joga. Ir tu, pavyzdžiui, būni vienoje toj pozicijoje ilgai ir tau yra labai nepatogu ir lieka tik kvepuoti ir išbūti. Ir mane tai tikrai labai grūdino. Nes karantinas tai yra viena ilga nepatogi jogo pozicija, kurioje tu turi išbūt. Tu negali, jo, tu gali verkti, tu gali garsiai juoktis, tu gali keiktis, tu gali nekęsti tos pozicijos, bet tu turi joje išbūti. Tai vat, man atrodo, aš bent ką pasiemu, kokią pamoką, tai bandymą išbūti tame, kur aš esu va, čia akimirka, o ne tik tai, jeigu šiek tiek nepatogu, tai iešku kažko kito, bėgimo tokio, labiau prisitaikymo, labiau gal, ir vertinimo, to, kas yra gerai, ir vertinimo laisvės, ir tiek nevertinau anksčiau, nežinau, nuėjimo paprasto į kavinę, kur gali apsiverkti iš laimės, kai dabar gali nueiti, susitikti su žmonėm, kur reikėjo ilgą laiką, su draugėmis bėgiojom tokia, ir negali net apsikabinti, o taip išsilgus esi žmonių kontakto ir negali apsikabinti, nes saugo ir draugė saugo ir save saugo, jeigu aš su vaiku, tai dar ir vaikas saugo, dėl to dar neapsikabinu, nu toks labai daug visko, tai vertini paskui daug ką labai. Tai
Tai man irgi vertinimo didelė pamoka buvo, nes vis tiek tas virusas jis yra apie mirtį ir apie tavo tokį laikinumą. Jo. Ir tu kažkaip tada visai kitaip pradedi matyti tos dalykus, kurie yra svarbus, o kurie tik tau galbūt visuomenės primesti, kad tai yra svarbus ir tu dabar užsidėk antakius kaip arklys ir lėk tam. Taip, man labai patiko, kad tu paminėjai mirtį ir laikinumą, nes dalis kažkaip žmonių labiau akcentavo teigiamus karantino, nežinau, pasekmes ar padarinius, o juk labai lengva buvo nuneigti, kad tai yra apie mirtį, apie netektis, apie tragediją, apie tai, kokie mes laikini ir apie tai, tu nežinai, kas čia toliau bus ir kaip tos, kai tie skaičiai kilo, mes nežinojom, kas vyks, tai tikrai labai yra ir apie mirtį ir mirties baimę laikinumo, tai labai džiaugiuos, kad paminėjai, nes labai lengva buvo tai neikti apsimest, kad čia, oi, čia atostogos, pabūsiu su savim, pabūsiu su artimaisiais. Ne tik, yra ta kita pusė. Taip, ir tai, na, kaip ir išlaisvina tas mirties buvimas, kaip ir šiek tiek leidžia ir iš dalies ir atsipalaiduoti ir daryti, ja. Bandyti išgyventi kiekvieną dieną geriausiai, kaip ja, tu gali turbūt, kas taip. Tikrai man ne visada pavykdavo, su ypač kažkokių malonumų ieškojime ten, kur jų geriau neieškoti, kaip pavyzdžiui, maistas ir panašiai. Aš nesutikčiau, aš manau, kad maistą reikia ieškoti malonumą. Manau, kad maistas didelis malonumo šaltinis gali būti. Taip, bet reikia tai daryti turbūt saikingai. Mm-hmm. Ir aš dabar darau per mėnesį du kartus darau badavimo dienas ir man tada labai išlenda, vat, kiek tu nori pasislėpti už to maistą. Ten kažkas tave nuskriaudė, tai jau tu nori kažkaip skaniau pavalgyti. Mm-hmm. Kažkas tau nepavyko, arba tiesiog sunkia diena turi ir tu ieškai tos tokios prieglaudos. O kai tu esi laimingas, kai tu esi pilnas kažkokios gyvybės, tai tas maistas savo 17 vietoje yra, kad tau tai nėra kaip ir... Mm-hmm. Na, to noro kažkaip. Nevalgai emocijų, žodžiu, ne? Taip, čia jeigu trumpai sudėjus, taip, nevalgai emocijų. Žiūrint į tave iš šalies, tai yra įdomu tai, kad tu esi iš menininkų šeimos, tu pati sakai, kad tu esi menininkė, ir man įdomu, vat, tas tavo santykis su tuo buvimu menininku, nes man patinka tokia Emersono mintis, kad kiekvienas turi save savoką, aplink kurią susidėlioja visi gyvenimo faktai. Mm-hmm. Ir aš pažįstu daug draugų menininkų, kurie ilgą laiką kovojo su tuo, kad su to menininku ateina ir puokštė tokių dalykų, kaip, tarkim, kažkoks neracionalumas, perdėtas jautrumas, negebėjimas galvoti apie finansus. Bet iš tave, į tave žiūrint atrodo, kad tu kažkaip sugebėjai su tuo susigyventi. Ar tai teisingas požiūris? Aš manau, kad menininkas menininkų nelygu. Manau, bet to šiaip įdomu, kur save vadinau menininkė, bet nu, taip išeina tiesiog, kad aš menininkė, jeigu aš esu aktorė, teatras, kinas yra meno rūšis, tai taip išeina, kad aš menininkė. Šiaip dažniausiai taip ir prisistatyčiau gal labiau aktorė, bet jo, šiaip menininkas menininkų tikrai nelygu ir yra labai labai įvairių tų menininkų ir yra... Man visgi artimiausi ir labiausiai patinkantis yra tie, kurie stovi ant žemės tvirtai ir jaučia žemę po kojom ir yra, man atrodo, kad tu netampi nuo to blogesnis aktorius, jeigu tu esi adekvatus žmogus ir adekvačiai elgiesi su kitais žmonėm, matai realybę, suvoki ją, man tai yra didžiuliai pliusai. Nes tada tu, vadinasi, gali ras kontaktą su kitais žmonėm, tu nesi kažkiam debesy savo legendos ar savo sutrikimo, nežinau. Ir tikrai pačiai buvo visokių etapų, nesakau, kad visada kažkaip tas stovėjimas ant žemės. Tikrai ne, tikrai visko buvo, kai norėjos labai sudėtingai gyventi, kuo sudėtingiau, kuo daugiau problemų, kai netikėjau, kad gali būti paprasta, nes paprasta buvo banalu, paprasta yra neįdomu, o štai kur sudėtingiau, kur reikia daugiau... per akmenis, eini, krojos, krūvinos, va čia, tai gyvenimas, nu, buvo ir to, tai visko buvo, o dabar tai tikrai labiausiai vertinu, nu, kur tu žiūri į akis ir matai žmogų. Ten nėra kažkokios skraistės, kažkokio, tai, kad jis štai nuo kažkokio piedestalo, man labai patinka matyti žmonės ir kai jie irgi mane mato ir dėl to visiškai nesvarbu, ar tai yra menininkas, ar tai yra fizikas, ar tai yra politikė, ar tai yra dar kažkas, visiškai absoliučiai netame smė, man atrodo, ką dirba, o tas tikrasis žmogus, kuris yra viduj, koks jis yra ir kaip su juo.
Aš taip, jeigu atvirai, tai iš vienos pusės į tave žiūriu truputėlį kaip į kokį marsietį, nes man yra visiškai nesuvokiama, va, tarkim, mes visi esam filmo dalyviai kažkokiai, ypač va, šiais laikais, ir kažkas dar pasirenka studijuoti būtent aktorystą, tai va, kodėl, va, koks savo buvo minčių procesas, kai tu nusprendėjai studijuoti aktorystą? Man tiesiog sekėsi teatro studijoje, kurią lankiau paauglystėje, man tiesiog labai sekėsi įsijausti į kažkokias situacijas, į personažus, sukurt personažus, jais tikėjo mokytojas Gediminas Storpirštis, kiti nariai, aš man girdėjau reakcijas, kažkokį juoką. Man tiesiog tai matyt yra mano gebėjimų dalis persimt kažkokiom nežinau, savybėm, jas kartais utriruoti, ar turbūt pastebėti ir įgyvendinti, ir nežinau, gal turiu balsą, kuris leidžia keisti kokius balso tembrus, arba plastiką, kuri padeda vaidinti kažkokius vaidmenius, kur reikėjo plastikos, žodžiu, matyt, tiesiog yra toksai rinkinys kažkoks manyje, kuris tiko vaidybai ir tinka. Ir man labai patinka persikūnyti, man labai patinka transformuotis, man labai patinka, aš, pavyzdžiui, gyvenime nenorėčiau kažko žiauriai sudėtingo ir baisaus, bet aš vaidmenų kaip norėčiau tokių. Aš taip norėčiau gauti tokį labai sunkiai sukūriamą, įgyvendinamą vaidmenį, nežinau, gal kokią labai labai sudėtingom gyvenimo aplinkybėm gyvenančių, tam priklausomą žmogų nuo kažko labai stipriai, kažkokia stipria sunkia liga serganti, gal kažkokiose kraštutinėse aplinkybėse gyvenimo atsidūrusi, aš taip norėčiau įsijausti, ištyrinėti, patyrinėti tas būsenas. Gyvenime ne, aš gyvenimo noriu laimingo ir paprasto, kiek jis toks gali būti, nors jis visada bus sudėtingas, bet man labai mane veža tai, kad galiu įsirengti į kažką tai, pabūti, pajausti kaip tie žmonės, kaip tas žmogus. Ir vėl nusirengti, ir vėl būti savim, nusirengti tą kostiumą, vėl pabūti savim ir grįžti save, nelikti kažkur ten. Man tai labai pavojingai skamba, kad aš įsivaizduoju, jeigu aš būčiau koks nors alkoholikas, narkomanas, advokatas su egzistencinė krize ir tai vaidinčiau kokius tris sezonus seriale, kaip man pato pavyktų nusirengti ir palikti visą tą puokštę. Jeigu supranti, kad tai tavo darbas ir žiūri į tai kaip į darbą, nei į gyvenimo būdą, nei kažkokią sakralizuotą savo misiją, kurią tu čia turi padaryti, jeigu žiūri tai kaip į darbą, tada viskas tampa paprasčiau, tada teatras yra darbas ir kinas yra darbas, tai nėra kažkokia štai, man atėjo šviesa, talentą nuleido ten dievas ar kažkas, tai kitas ir aš čia nešu šviesą žmonėm, čia galima labai išskristi tikrai, bet jeigu tai tiesiog aš turiu iš tas savybės, reikalinga štai profesija, čia mano amatas ir kiek, nežinau, geriausi mokytojai, pas ką mokiausi vaidybos, kurie kaip taisyklė atvykdavo iš JAV, kurie turėjo patys labai stiprias mokyklas, geriausi mokytojai visą laiką kalbėdavo taip paprastai apie vaidybą, apie tai, kad tai yra tiesiog amatas, kaip bet kuris kitas, kad čia yra instrumentai, tu turi žinoti, kokį instrumentą, kada panaudoti, kad tai yra, tai va, tai kai žiūri, šitaip kažkaip nebėra problemos, kad žinai, gali pasimesti. Tiesiog būna, kad įsijauti, tikrai, būna įsijauti į personažą, tave, tu dažniau apie jį galvoji ir gal nežinau, kaip jis dažniau gali pradėti galvot kažkuriuo metu, nes kaip ir bet kas, kai tu užsidegi kažkokią idėją, tai tave tiesiog apima kurį laiką, bet lygiai taip pat paskui praeina ir gyveni vėl savo gyvenimą. Būna kartais sunku atsisveikinti su kažkokiais svarbiais, labai įdomiais projektais, kai jie, nežinau, tu ilgai ruošiesi, daug žmonių dirba ir vyksta premjera arba filmavimas 1,5 mėnesio ir jisai baigės ir būna sunku grįžti biškį į tą realybę, nes tiek išgyvenai tik ką patirčių intensyvių ir tada reikia perėjimo, bet grįžti paskui ir nu, grįžti į savo tą gyvenimą ir toliau gyveni. Ir tau aktorystė turbūt praverčia, kai tu lipi ir ant stand-up komedijos scenos. Jo, todėl, kad vėlgi stand-up komikai labai irgi yra įvairūs. Ir vienas eina ant tekstų labiau, kitas eina ant pavaizdavimų, pavaidinimų. Tai natūraliai man sekasi ten, kur reikia kažką pavaizduoti, pavaidinti, parodijos kažkokios. Man tai sekasi ir aš tengiuos tai ir panaudoti vis. Tai
tikrai padeda, bet stand-up yra tokia kita, toks kitas žanras negu teatras. Aš tikrai galvojau, kad bus panašiau ir labai tikėjaus, kad bus panašiau, bet tai yra taip skirtinga, todėl kad teatre tu pasislepi už personažo ir už viso komandos, viso spektaklio ir tu nesi vienas. Stand-up scenoj, tu esi vienas ir jeigu degi, tai degi vienas ir totaliai, o jeigu gerai sekasi, irgi tu vienas tai priimi ir su tuo turi susigyventi, tai taip, kad čia labai skirtingi žanrai visgi, bet manau, kad jo, manau, kad padeda. Ir tu, jeigu, tarkim, nepavyko pasirodymas, tai tu sakai, buvo nejuokinga ar buvau nejuokinga? Tiesiog nesisekė, nes juk aš, nežinau, kai spektaklis geriau ar blogiau pavyksta, aš netampu nuo to blogesnė aktorė. Tiesiog tą kartą vienai geriau pavyko suvaidinti, geriau rast kontaktą su partneriais, su publika, kitą kartą nėra kontakto arba su partneriais, arba su publika, arba su personažu, kažkur aš gal išsiblaškius, gal kažkas atsitikė gyvenime, gal aš kažkur kažkokia labai liūdna, gal kažkas nepavyksta to, šiaip profesionalas, bet koks turi padaryti savo darbą gerai, bet kada. Bet būna visai, aš žmogus, tai būna tikrai mažiau juokinga, labiau juokinga, jo. Va dabar va poryt grįžtu vėl į stand-up, pradėsim secret stand-up su Olegu, tai vėl žiūrėsim, vėl iš naujo žiauriai baisu, ten visą laiką labai baisu yra, bet visiems, tai suprantu, kad čia tiesiog žanro klasika. Nuo publikos labai daug priklauso, kaip jie jaučiasi. Ir nuo publikos daug priklauso. Praskanuoji veidus kažkaip, bandai taip truputėlį. Jo, tikrai daug priklauso ir nuo publikos, taip, nuo to ryšio ir nuo jų nusiteikimo. Aš kažkaip labai tikiuosi, kad dabar publika yra išsiilgę renginių, išsiilgę gerai praleisti vakarą. Tai gal viskas bus gerai. Juoksis gal, jeigu ir nejuokinga būtų. Būtų faina. Turime padaryti dabar trumpą reklaminę pauzę ir jau netrukus grįšime į pokalbį su Elžbieta Latėnaitė. Likite drauge. Sėkmės gylis. Grįžtame į Žinių radijo studijos. Tai, mielas klausytojau, esu aš, Benediktas Gylys, ir mūsų šios dienos pašnekovė, aktorė ir aktyvistė ir silpnųjų gynėja Elžbieta Latėnaitė. Kažkodėl norisi tave taip pat man įvardinti pagal visą informaciją, kurią esu apie tave surinkęs. Ir mes prieš išeinant į pertrauką kalbėjome apie žmonių nuomonę, apie auditoriją, apie jų, kas jam patinka, kas jam nepatinka. Ir aš turiu tokią teoriją, kad jeigu tu labai tiksliai žinai, kokia tavo yra misija, ką tu nori padaryti, kad tu turi turėti imunitetą tada ir nuo pagirų, ir nuo kritikos. Kad tu neturėtum būti kaip futbolo kamuolys, kuris, ai, nu tai ir patiko, nu tai gerai, ir kitą kartą aš taip tada, oi, nepatiko, nu tai kažką keisim. Kad jeigu tu turi stiprų stuburą, tu važiuoji, kaip tu nori važiuoti. Ar tu sutinki su to? Iš dalies absoliučiai sutinku. Iš karto, jo, nes iš karto grįžta man paauglystė vėlgi, kai pamilau tą vaidybą ir nusprendžiau būti aktorė, kaip tik vakar tik atsiverčiau, bet neperskaičiau tų vietų, kur 14 metų ar 16, aš ten jau vardinau, kaip aš būsiu aktorė, kokie mano planai ir aš atsimenu, kad man mama pasakė, kad aš nebūsiu aktorė, nes aš esu per aukšta. Netelpėjai televizorių. Jo. Ir tada sakau, bet tai Nicole Kidman irgi aukšta. Ne, tai Nicole Kidman yra Nicole Kidman. Ir tada, bet galėjau tuo metu ir sustoti, ar ne? Nes štai brangiausias, svarbiausias žmogus sako, ne, tavo svajonė yra netinkama. Bet nesustojau. Ir dabar savo labai dėkoju, nes darau tai, kas man skirta. Nors, sakau, kažkas labai labai svarbus žmogus bandė nuo to atkalbėti. Tai viena vertus, aš manau tikrai, kad reikia klausyti visų pirma savęs ir noriu, jeigu klauso mūsų jauni klausytojai, visą laiką noriu paskatinti ir padrasinti klausyti savęs, kad ir kas aplinkui ką aš nekėtų, jeigu vidus tikrai tvirtai žino, kad tai yra mano, eiti pirmin, kad ir kas būtų ir viskas grįž. O dėl komplimentų ir vis tiek man jų reikia. Man vis tiek reikia, man labai labai reikia palaikymo, man labai reikia įvertinimo, ypač iš svarbių savo žmonių,
iš autoritetų arba iš artimųjų, man tai yra žiauriai svarbu, ypač kai yra nauja veikla, arba aš joje žalia dar, nežinau, pradėjau daryti video. Nu, labai buvo jautru. Tuos savo visokius su istorijom, Jadze. Instagramo. Jo, jo, Jadzis. Nu, buvo taip jautru. Atrodo, kad aš tokią nesąmonę darau, kad gal geriau nedaryt. Ir tada užtenka kelių draugų arba ten vienos draugės, kuris sako, kaip buvo juokinga, daryk dar. Ir tai padeda. Ir darau antrą kartą. Tada atsiranda daugiau žmonių. Tada atsiranda daugiau žmonių. Ir tai auga ir tai palaiko. Ir iki šiol kažkas parašo ir ką nors gražaus ir, ai, nu gerai, gerai, palauk, gerai, ką čia dar galima, žmonės gal neįvertina, kiek daug reiškia garsiai pasakytas dalykas, nes ir neseniai su vienam sustikom tokia mergina, jinai sako, tau turbūt daug kas sako, bet žinok, žiauriai, fainai, tam vaidinai kažką, nesakau, gal kažkas pagalvoja, bet pasako labai nedaug kas. Tai tas pasakytas žodis yra labai svarbu, nes net jeigu žmogus tu nujauti, kad čia neblogai, man bent jau to neužtenka, man labai reikia palaikymo. Ir lygiai taip pat kritika taip pat įveikia, bet vėlgi kažkaip ypač iš artimų aš jie galiu kažkaip jie pasikliauti. Jeigu mane ten heitina kažkas ten kokiam YouTube ar ten kažkur kažką, manęs tai labai stipriai nepaveiks. Nebent taip jau labai kažkaip bando įgel, gal tada nuliūsiu kažkiek tai, bet šiaip ne, kažkaip Tai jo, nebent kažkokie svarbus žmonės kažką pasakytų, tai tada aš atsižvelgčiau irgi. Tai va, tai ir taip ir ne. Viena vertus jo turi turėti imunitetą, kita vertus gyvas žmogus ir reaguoja. Humoras yra toks kaip ir, sakyčiau, stiprus nuomonės formavimo įrankis, kad kai žmogus juokiasi, jisai įsižioja, tu jam gali įmesti išminties daug piliulė, nors jisai toks kaip ir to nelabai supranta. Bet kartu tai yra ginklas, kuris gali kaip ir greuti, pavyzdžiui, toks, nežinau, juokingas pavyzdys, bet yra rašytojas Paulo Coelho, aplink kurį tikrai buvo sukurta daug juokelių. Ir dabar nežinau, kad ar kažkas labai rinktųsi skaityti jo knygas, nors jis yra pardavęs 1/3 milijardo knygų ir ten tikrai yra gerų minčių. Mhm. Bet jis yra jau dabar kaip ir nurašytas toks šiek tiek pajokos objektas. Mhm. Ar tu matai tokį kaip ir pavojų, pavyzdžiui? Aš, žinok, abejoju, ar jo neskaitų ir neperka. Gal mažiau kalba apie tai, bet aš kažkodėl abejoju, kad tu gali lengvai iš žmonių, nežinau, nukarnuot tai, ko žmonėm tikrai, tikrai reikia. Ir jeigu jo reikia, Paulo Coelho, jį vis tiek perka ir skaito. Tai aš neuždėčiau tokios milžiniškos galios humorui, bet tai yra galingas įrankis. Ir aš pati labai mėgstu sąmoningus komikus. Pas mus dar tokia naujesnė tradicija, bet ten nežinau, JAF, juk tie komikai būna, kad jie tokius svarbius ir skaudžius dalykus pasako, kuriuos taip reikia ir norisi išgirsti. Jie tokias žinutes gali nusiųsti tuo džiaugu. Taip. Ir taip svarbiai sudėliotos vertybės būna ir socialinė kažkokia pozicija, pilietinė ir taip viskas kažkaip žmogiškai įdėta į humorą, bet tu girdi tenai žmogus su jo nuomonėm ir aišku, kad stand-up'e tu niekad nežinai, kas tiesa, kas netiesa, visos istorijos jos gali būti pasakojamos aš asmenvardžiu, bet iš tikrųjų ne jam nutiko ir ten ir taip toliau. Ir tame yra dalis žavės, o tu nežinai realiai, kiek čia tiesos, kiek ne, bet tu tiesiog priimi kaip tiesą. Bet šalia to aš manau, kad matosi už komiko, matosi žmogus ir matosi jo pozicija ir aš visą laiką gerbiu, kai tą poziciją aš priimu kaip vertingą. Taip. Turi daug drąsos, sprendžiant pagal tai, kad tu sugebi viešai kalbėti apie tokius dalykus, kurie, na, kritikuoti galbūt 90% žmonijos populiacijos. Aš čia kalbu apie mėsos atsisakymą, pavyzdžiui. Ja. Tad, na, tai tikrai nėra tokia pavydėtina pozicija, kur tu atsistoji ir sakai, jūs darot blogai, gyvūnai yra kastruojami, karvės kenčia ir jūs dabar visi esat blogi. Aš netgi esu matęs laidas, kur vedėjai žiūri į tave ir jų veiduose tiesiog matosi, kad tie pusryčiam ten valgia šlapenką kokią. Ir dabar, va, tu juos taip, teisi. Taip. Tai vaidmuo tikrai yra, na, reikalaujantis drąsos. Ja.
Jo, bet ne tik drąsos. Aš manau, kad ten buvo ir labai fanatiškas mano periodas, kai aš, kaip jau sakiau, kai užsidegi kažkokią idėją, tu persiimi labai ją. Ir tikrai aš tuo metu prisižiūrėjau daug tų video, prisiskaičiau ir man pasidarė tai baisu, kas vyksta ir kiek aš nežinau, nes tikrai mėsos pramonė, jinai ne, atvirai nerodo savo praktikų ir mes tikrai nežinom, kaip tie gyvūnai užauginti ir kas jiems vyksta. Mes sąmoningai slėpimi nuo tos informacijos. Bet ir kai tu pasižiūri tą visą atvirį, tą Pandoros skrynę, nu tikrai aš man atrodo patyriu ir kažkokį ten es yra tas ne potrauminio šoko sindromas, bet tas, kai tu esi liudininkas. Vykstant kažkam baisiam, tai vat pamiršau, tai kaip vadinasi, bet nu, ten buvo žiauru ir tada natūraliai toks pyktis pagauna ir kaip čia reikia taip pat visus ištaisyti save visų pirma, bet tuo čia ir visus reikia visiem paaiškinti, čia tuo viską reikia gelbėt, čia tik gyvūnai miršta, vat kiekvieną akimirką, čia reikia ir toks susijungia labai fanatizmas, kuris nu, taip nedaro tai, ko tu nori. Nežinau, jeigu tu nori, kad mažiau žmonės valgytų mėsą, tai su tokiu požiūriu kaip tik prisikursi žmonių, kurie galvos, jeigu žmonės nevalgantis mėsos yra šitokie pikti fanatai, toliau gal aš geriau liksiu prie mėsos. Tai tikrai tas periodas buvo labai fanatiškas ir man, nu, aš priimu taip, kaip buvo, bet aš taip nebeaiškinu žmonėms, nei ką jam valgyti, nei ko jam nevalgyti ir gerbiu kiekvieną požiūrį ir tašką, kuriame jis yra, aš galiu su to nesutikti, čia yra kitas dalykas. Bet ar aš kišiu savo nuomonę ir ar aš mėgstu, kai man tai daro? Ne. Dėl to aš taip ir vėliau į laidą įkėliau šitą temą, kad tai nebūtų neįsgatintum. Čia kaip trojos arklys dabar gavosi visiems tiem, kurie mūsų klauso. Ir norėjau pakalbėti būtent apie tai, koks būtų geriausias tonas apie tai kalbėti, nes galėtumėm pažiūrėti kokį rūkymą pavyzdžiui. Bet, na, tas, kad rūkymas sukelia ten vėžį ir kad tu ten užsikosis iki mirties, jisai neveiksmingas yra. Mm. Tai kaip ir mėsos mažinimui reiktų ieškoti kažkokių kitų kelių, galbūt kaip ir rūkymą daryti, tai tiesiog kažkokių nemadingų per Holivudą ar per filmus ir teatrą. Kokiu tu dar matai kelių, kaip tu dabar norėtum plėsti savo šitą žinutę, nes aš matau, kad tu dar vis tai yra tema, kuri tau yra na, labai aktuali. Na, aš nesu kažkokia griežta dabar veganė, aš taip gal arčiau vegetarizmo, nors labiau išimtis yra ten pieno produktai, bet šiaip, bet iš esmės, jo, aš manau, kad tu labai gerą pasakyta darimo patraukliu tai, kas yra naudinga, nežinau, tik taip pat rušiavimas, girgi, tai yra tokia, atliekų rušiavimas, tai yra tai, kas jau dabar mes suprantam, kad nu, tai yra faina, tai yra cool, tai yra šie laikai. Tai nėra kažkoks tai čia fanatiškų gamtos mylėtojų. Ne, ne, tai yra kaip, tai yra taip paprasta, savaime suprantama, kad jau stengiamės, kiek kas galim tą daryti. Ne visada visi turim galimybių ir panašiai, bet ir tas pats su mityba. Aš manau, kad kiek kas galim pasidomėti, ką valgom ir kas už to slypi, manau, kad tai yra super, labai gerai. Kiek įmanoma, o žmonės yra labai skirtingi, aš žinau žmonių, kurie negali tiesiog be mėsos, nu negali jie, arba jie galvoja, kad negali ir dėl to negali. Žinau vieną baleriną mano, kur sakė, buvo tokia, kuri drebėdavo, jeigu per dieną nesuvalgydavo mėsos ir mes sustikom su jie po kažkiek metų, nes sako, aš vegetarė, bet palauk, sako, tu sakydavai, kad tu miršti, jeigu... Matyt, atvalgiau savo ir okei, tai žodžiu, labai pasaulis įvairus ir labai patirtis įvairios, tai nežinau, kiekvienas randam savo būdų, bet manau, domėtis yra geras palinkėjimas, tiesiog domėtis, kas už to slypi ir ja. Aš labai esu irgi tolerantiškas, man tik kartais gal atbūna toks erzulys sukyla, kai tu matai, kad kokia mergina ten šėrina šuniuko spardomo video ir tuo pačiu viena kita ranka valgo ten kokį paršelį, kuris dar labiau buvo spardomas negu tas šuniukas, kuris tikrai yra šėrinamas. Tai gal tada vat, būna toks vat, disonansas, bet aš po to pasižiūriu į save, kad irgi aš turiu ten kokią vertybę, kad man vertybė yra, tarkim, tiesos sakymas. Aha. Bet kai mane pakvečia į kokį vakarėlį penktadienį, aš sakau, kad na, pažiūrėsiu, gal pavyks, gal ateisiu, nors aš žinau, kad ne, aš nenoriu, bet vietoj to, kad aš sakyčiau, aš nenoriu, aš sakau, jo. Tai vat, tu turi kažkokį panašių... Zodą, aš žinau, aš norėjau sakyti, kad va, tas tobulam buvimo kažkoks kaip kompleksas yra baisus dalykas. Ir man, va, kai buvau tada veganė, tai pradedanti, tai va, ten buvo kažkas tame, aš nežinau,
atrodė, kad net veganizmo toje ideologijoje yra, kad tu vat, esi tas aukštesnis žmogus, jeigu tu veganas esi, jeigu tu, ir tada prasideda ten tie lygiai, kad ten kokie tavo, tik ne tik ką tu valgai, kokiais drabužiais tu rengies, kokie batai, transportas ir toksai daug, daug, ir tada tu tampi kažkokiam, tu kaip tarp šitų rat, kaip šitie vadinasi, laikrodžio, tie visi... Mechanizmai. Jo, mechanizmai, ir tu tiesiog pagauni, kad tu, tam nėra galo. Ir tu tarnauji savo ideologiją ir tampi toks vergas. Ir neduok tu, nežinau, svietę, kad tu kažką nužengsi viškį šoną ir tu save išduosi. Kaip nepasilgau to laikotarpį. Ir tai yra apie kažkokį tobulam buvimą. Kur ten tu, nežinau, liksi nevalgęs ir su skaudančiu skrandžiu, bet nesuvalgysi to vegetariško sumuštinio, nes taigi kažkas kenčia ir kur ideologija aukščiau visko, aukščiau žmoniškumo, aukščiau... Tai vat man šitas labai atrodo pavojinga, aš visgi manau, kad tikrai mes žmonės, kurie, kaip tu sakai, ir kartais, ir mes galim sakyti, kad aš mėgstu ten ir tiesą ir atvirumą, bet būna situacijų, nu, kur aš nesu atvira ar kur aš pasirenku nebūt atvira, nes yra aplinkybių ir lygiai taip pat aš norėčiau, kad gyvūnai nekentėtų, bet aš, man atrodo, kad yra šiek tiek odos mano batose, tai, nu, ir aš priimu save tokią, kur labai įvairiai yra. Ir kad aš darau pastangas. Aš nesu tobula ir aš manau, kad tobulume, o tam siekėjo tobulumo yra labai daug įtampos ir labai daug žalos. Meilė sau, tau artima tema? Jo. Ir įdomu, kad mūsų kalboje žodis savimyla labiau reiškia tokį kaip ir narciziškumą, jis labiau suvokimas yra. Jo. Bet tu kalbi apie tai, kad tu visų pirma turi pamilti save, kad tu galėtum mylėti kitus. Jo. Ir čia viskas atėjo iš tavo terapijos, iš knygų, iš ko tai atėjo toks suvokimas. Iš sunkaus gyvenimo. Kai jis tapo jau nu, toks sunkus, kad aš jau nebežinau, kame problemas, supratau, kad čia reikia, tada tai jau į terapiją. Ir tada pradėjau atras, kad ai, palauk, kad čia, nu, kad labai sunkiai viskas man vyko tol, kol nepradėjau nagrinėti ir pažiūrėti, kas už to slypi ir kas ir ta savivertė, kuri kai yra žema, juk kiek mes prisidarom sunkių situacijų savo, nes mes tiesiog galvojam, kad mes tiesiog to tik tai verti, o va tas gražus gyvenimas, tai čia ne man, čia va jiems, aš ne, man tai ne. Ir va, o šitas vien požiūris ir padaro da, didelę žalą, o kai tu jau kažkiek save pamilsti, mažiau tada ieškai kažkokių, nežinau, gūrų, kažkokių paaiškintojų, kas tu esi, koks tu esi, ir tada pamilęs save kažkaip žiūri, kad tas gyvenimas netoks ir baisus ir sudėtingas, nes jau tu jį priimi, jo gražius momentus ir geri žmonės tau staiga padeda ateiti gyvenimą, faini, geri žmonės, kur anksčiau tu ieškojai sudėtingų žmonių, nes tai labiau atspindėjo, ką tu apie save galvoji. Tai manau, kad tai labai svarbu yra meilė. Bet žinai, kažkokiam podcast'e klausiau apie poros santykius ir ten buvo paminėta, kad tai yra visgi mitas, kad iš pradžių save, o tik tada gali kitą. Ten sako, mes paneigiam, ten tokie mokslininkai tyrinėja ir sako, mes paneigiam, nes tam tikrais atvejais žmogus būdamas su kitu žmogum, gali tada tą kelionę vidinę praeiti, asmeninę. Kad net nebūtinai tu turi būti tikrai vienas ir išmokti save ten vieną pamilti ir tik tada su kitais gali dalintis ir juos mylėti. Ne, sako, nebūtinai. Būna taip, kad būtent santykiuose su kitais žmonėmis žmogus pradeda pamilti ir save ir taip, kad tai šitas irgi kaip paneigta, tai žodžiu, belieka tiesiog mylėti, belieka. Yra, kad kas metus jisai paneigia pat save ir palieka jo, tave tokį skėsčiutį rankomis. Jo. Dar kokį išnašų turėjai iš terapijos, nes čia labai kaip ir įdomu. Iš terapijos, oi, tai ten visas labynas yra ta terapija, iš tikrųjų gal fainiausia, kas vyksta terapijos metu man yra, kad tu grįžti į save. Nes aš manau, kad labai dažnai
būna taip, kad mes augam nuomonėse kitų žmonių mums svarbu. Nežinau, ten močiutė turi labai stiprią nuomonę. Kokia kategoriškas tėtis, ar ten vyresnė viską žinanti sesė, ar ten visus namus užėmęs jaunėlis brolis, visą dėmesį ir visą kitų. Žodžiu, yra daug visokio aplinkybių. Ir tu paskui ten kokie mokytojai, dar kažkas. Ir tu nu, išmoksti rankioti iš kitų tas vertybės, viską. O psichoterapijos metu tu tarsi biški išsikraustai iš svetimų galvų ir vertybinių sistemų ir taip grįžti, palauko, kas čia pas mane ir pradedi apsižiūrinėti savo tą, kurti savo vidinį kažkokį pasaulį ir atpažinti, kas ten yra, tai man šitas yra brangiausias, kad tiesiog tampi savęs labiau pilnas ir numažėja kitų žmonių įtakos. Ir jos netampa nesvarbios, jos tiesiog netampa tokios lemiamos, kokios buvo anksčiau, kur tu kitus girdi geriau negu save. Nežinau, kas nesam tokioje situacijoje pabuvę, nors kažkada, kai tu painioji, čia man patinka, ar tiesiog aš tą žmogų labai vertinu, jam tai patinka, tai ir man patinka. Ir tu pasimeti kartais. Tai vat, man atrodo, didžiausias lobis yra sugrįžti ir žinot, kas tu esi ir kas tau patinka ir ko tu nori. Čia, nu, toks žmogus tikrai kaip ir elgeta, jisai neturi savęs, jisai turi reklaminės žinutės, mamos žinutės, tėvų žinutės, visuomenės žinutės, ką reiškia būti vyrų žinutės. Taip. Ir ta vietos jam kaip ir nebelieka. Taip, iš tikrųjų, terapija tikrai tokia, sakyčiau, per dažnai irgi nuvertinama ir pajuokiama galbūt dėl jos kiekio išaugimo dabartiniais. Laikais. Jo, dabar sakoma, o naujoji religija, psichoterapeutai. Tai visi gydosi, visi labai sužeisti, o mūsų laikais, kai būdavo, tai jau, manau, kiekvienam žmogui sveika, nesvarbu, ar jis turi problemų ar ne, turėti, kad ir, nežinau, manau, kad robotas terapeutas būtų irgi labai gerai, kad tu tiesiog balsu pasakai ir sukuri kūną tai kažkokiai problemai, kurią tu turi. Arba tu supranti, kad 85% minčių kasdien yra tos pačios, pavyzdžiui. Jau tas supratimas, jisai jau kažkur, na, verčia eiti į šviesesnį rytoj dažniausiai atvejais. Taip. Kokie tavo vasaros planai, ar toliau planuoji kažkaip karantinuotis? Oi, skaudus klausimas visiškai, nes vasaros, kaip ir bet kas kitas aktoriui, yra arba darbymetis, arba ne. Tai vat, kai tas geriausias variantas yra, kai tu žinai į priekį, vat, kažkaip, pavyzdžiui, laukia ten, nežinau, rugsėjai laukia teatro premjera, tai aš repetuosiu nuo rūpjūčio, tada pasidėlioju savo, tada aš ilsėsiu, tada aš jau ten tą skaitysiu kokią medžiagą, čia grįšiu į Vilnių, čia pradės ruoštis. O būna taip, kaip dabar, kai nėra nieko tokio naujo numatyta, jokio projekto filmavimo arba spektaklio ir toksai kabėjimas. Aš turiu tik tai vat, renginių kažkokių, tai vat, stand-upas ir viskas. Nėra repeticijų naujų, nėra naujų premjerų. Nebent gali būt, kad padarys keletą spektaklių, gal vat, Domino teatras vasarą darys. Tai tada vaidinsim kažkiek. Tai, bet jau einamų spektaklius, o naujų kol kas nėra. Ir tai visada tokie freelancerio ta realybė, tu arba džiaugiesi, tam kažkokį mačiau mimsą labai jokingą, kur freelanceris turi dvi būsenas, viena yra I'm so good, o kita, kai guli lovui, tas nerimas apėmės ir nes nežinai, kas bus po to, tai vat, sakyčiau, trūksta dabar kol kas tų planų didesnių kūrybinių, kad galėčiau taip ramiai ir fainai kalbėti apie vasarą, bet kad ir kokia jinai bus, aš ketinu ją praleisti gerai. Taip, iš citrinų padarysi limonadą, toks jo, pasakymas. Jo, nu kaip nors, jau kas gali būti dar blogiau negu šitas karantinas, kuris buvo tik ką, praeiti metai buvo sunkus, jau 20 atrodo bus, pagaliau atsikvėpsim ir tada tas karantinas, kur, ai, okei, čia šitaip. Tai, nu, kas gali būti blogiau, nu, ką, antra banga, nu, žiūrėsim. Ai, ne, vat vėlgi, yin yoga. Reikia yin yoga būti ir žiūrėsim, kas ten ateis ir imsim. Mano labai aiški išnaša iš šio pokalbio, tai yra yin yoga. Tikrai pasižiūrės. O tave būtinai pasižiūrėsiu, rekomenduoju klausytojams pasižiūrėti Instagram'e ir galbūt ateiti TikTok'e, kur dabar irgi daug kas ten persikelinėti. Nu, tai reiškia jau, kad tu ten... Aš tiesiog, man neužtenka, yra YouTube'as, yra Instagram'as, yra Facebook'as ir aš jau kartais
suprantu, kad gal geriau koncentruotis į kažką mažiau arba pasirinkt labiau, nes šiaip TikTok aš labai myliu, bet ten jie kiekvienas yra skirtingas. Instagramas yra vienoks, ten vienoks formatas, YouTube'as yra vėl kitoks, Facebook'as dar yra toksai, vis dar yra toksai dalykas. Negirdėjau. Tada yra TikTok'as, kuris vėl kitoks, ir tada kiekvienam reikia tarsi skirtingo vertimo ir skirtingas žanras, ir tada turi galvoti čia šitas video, tada kuris čia turi eiti, ir toks biškiai būna visko per daug, nes tos video visus darau, sugalvoju, vaidinu, filmuoju, montuoju, viena aš pati, tai dėl to man visko būna jau kartais per daug. Šiaip TikTok'as būtų faina, bet jo, nu, pažiūrėsim. Yra tam keli video seni, bet... Aš matau, rašyčiau su tavim dar kokias tris laidas šiandien, bet dėja šitai pirmai reiktų padaryti jau kaip ir pabaigos kažkokį padėkos žodį, tai ačiū labai, kad atėjai, tikrai puikiai, puikiai, labai įdomiai pasišnekėjau su tavim. Ačiū tau, kad tu pasikvietei, labai buvo malonu su tavim pasikalbėti. Jėga, iki kitų kartų tuomet. Iki. Ačiū tau, mielas klausytojau, iki kito antradienio. Būk sveikas, laimingas ir žiūrėk Elžbietos Instagramą ir TikTok. Iki. Sėkmės gylis.